tavo tokią batų procedūrą, kad švarus ir įeitum, ir išeitum iš miško. Medis tai kosminis, nedeltų vadinamas, kaip ten rašė, miško tėvų. Aš kažkaip galvojau, kad tas tematuo Nagahere, tai yra tiesiog tako pavadinimas, o čia yra medžio pavadinimas, pasirodo. Ir tai, ką jūs matėt, buvo antras pagal dydį medis visoje Zelandijoje. Ir tai nėra didžiausias medis. Tai mes tuo įvažiuosim, čianais, 5 minutės kelio iki didžiausio Zelandijos medžio. Seniausio tiksliau. Šitas pagal dydį yra, kaip supratau, antras. Bet mes važiuosim ir prie didesnio, ir dar senesnio medžio. Tai savo ramiai išmiegojau čianais aikšteliai. Niekas nieko. Dar greitai užkandu, nes niekur irgi nevalgiau, nes taip pat ir negalima į šitą taką neštis nei maisto, nei jokių užkandžių. Žodžiu, visiškai toksai kaip ir turistam prieinamas miškas, bet su tam tikromis taisyklėmis. Ir tas takas padarytas būtent dėl to, kad šitie medžiai... Just from the forest. Did you enjoy your walk? Really good. I'm planning to go to the Tanamahuta. Oh, yep. Yeah. So this is the second biggest tree. Okay. Sorry, I'm still eating my breakfast. No problem. Oh, is that your bike? Yeah. I'm a bicycle. So, yeah, really good. Really enjoy. Now, this one is pronounced. Te Matua Nahere. Te Matua Nahere, okay. Alright, that means the father of the forest. Yeah. Alright. They call him that because he's just over 3,500 years old. But Tanamahuta, even older, right? No, he's younger. Younger, but bigger. Bigger. Okay, so this is the oldest. This is the oldest known living kauri tree. Whoa. If we were to mill the timber in his trunk, we could make approximately 26 three-bedroom homes. Right. With Tani Mahuta being a lot larger, trunk volume-wise, he can make about 32 three-bedroom homes. Whoa. I mean, what they did like 100 years ago. So, yeah. So another. All right, this is one of my favorite walks of the, of the tracks around here. Yeah. So, you said more than 3,000 years? More than 3,500 years. Whoa. Jesus. Older than Jesus. Yeah. Older than pyramids, I guess. Yeah, about the same age as the pyramids, yeah. Crazy. But crazy about that, the size is so enormous, but the roots really weak and they have to like... Very shallow. Shallow. Yeah, very shallow root system. And they tangle up with all the other trees and that around them, and that's what keeps them anchored to the ground. Okay. So they've got to rely on the surrounding forest. I see. Cool. And this area here that we're in, this used to be an old campsite for all the tribes when they come over here to do their hunting. Okay. So what they'd do is they'd come here and they'd set up their camps. Yeah. And then they go for their hunt. Okay. They'd come back after their hunt and they'd make sure everyone come home and they'd have a feast. And then the following morning they'd get up and they'd gather the bones from the meal the night before and they'd walk up to the top of the ridge up the top there. And they tapped their bones, and the Kiwis would come out to see what the noise was. Yeah. And they'd have someone walking along with some burning brush, and they'd smoke the Kiwis from up the top all the way down into the swampland. Now, the Kiwis would get stuck in the swamps, so then they'd just walk along and pick them up and put them in their kit bags. They have dinner. And that was their takeaways. Yeah. What time was that around? Oh, a lot of years ago. Yeah. So. But Te Rorua have been looking after the forest for over 600 years. Okay. Tai va šitie kauri medžiai. Nors jie yra labai dideli, bet jų šaknis labai paviršutinės. Ir kas būdavo anksčiau, tiesiog anglai tie patys šiandien atplaukė prieš 100, prieš 200 metų. Ir vaikščiodavo ant tų šaknų, ir pjaudavo tos medžius, o patys, kaip girdėjote, iš šito medžio galima padaryti 25 gyvenamuosius namus. Tai įsivaizduojat, koks yra kiekis medienos. Tai
buvo aukso amžius. Ir kadangi vaikščio visaip ir darė, ką nori, šaknis labai paviršutinės ir labai jautrios. Ir tos paviršutinės šaknis susirišo su kitų medžių šaknimis. Ir tiesiog vien jau mindžiojimas tų šaknų labai silpnina ir net nužudo va tą medį, kuris atrodo yra 16 metrų apimties. Vien vaikščiot aplink jį galėtų jį taip nužudyti. Tai va tam ir yra šitie takai, šitie aptvėrimai, kad paskui pamatė, kad jo medžiai miršta, jų mažė, nes labai daug išpjovė medienai. Ir va šitas medis, kaip sakė, daugiau negu 3,5 tūkstančio metų. Tai jisai maždaug tokio amžiaus, kokios yra ir piramidės. Va egiptiečiai piramidės statė, o čia tas medelis turbūt išdygo neperseniausiai. Ir po 3 gerų tūkstančių metų, štai aš čia stoviu ir žiūriu tą medį, o kiti stovi ir žiūri piramidės. Tai va, geras. Aš kažkaip galvau, kad tas seniausias, bet jisai yra didžiausias. O vat, kur buvau, tai buvo visgi seniausias. Geras. Tai vat, tokie faktai, kai sutinki vietinių, bet ne visą laiką pavyksta. Malonu žmogelis, dar jisai pradėjo ten šiukšlės rinkti su tuo pagaliuku ir ranką kibirą nešasi. Prie jo sako, gal šiukšlių turi, palengvinčiau tau dviratį. Jo, sakau, kaip tik turiu, jau antrą dieną ieškau šiukšliadėžės, nerandu. Tai dar pagelbėjo, va. Atsikračiau visokių buteliukų, popieriukų. Nu ir ką, dabar tada važiuojam prie truputį jaunesnio, kuriam virš 2000 metų. Ta namohutai medžio. Ir jisai yra pats didžiausias visoje Zelandijoje. Let's go! Nu, to ir atvažiuosiu čia minutė. Šalia vienas kito brolužiai. Ja, bet kaip pagalvojant, tiek dabar viskas saugoma, aptverta, čia netrypti nieko, batus nusivalyti su šepetukais. 100 metų atgal, bum, vagonai važiuoja su tais medžiais išpjautais, čia pramonė vyksta. Kaip paskui viskas greitai keičiasi. Vieno mašinėlė tik tais. Tai jau tikrai švaros bus. O čia dar ir kitokia trasa. Šitas turas kur kas trumpesnis, tas buvo apie 5 minučių. Čia tai bus tai visai šalia. Va, stay on the track, save scoury. Jo, šitas dičkis. Norėjau apeiti, čia nais yra protingai tai padaryta. Ta kelias aplinkui ir čia jisai pasibaigė. Ir tada, jeigu va čia nais kažkas fotkinosi, bet va tik ta porelė buvo, tai jie dabar čia nesimato. Bet tada gali parodyti žmogaus ir medžio mastelį. Dabar atsistoja fotkintis, tai matosi kamieno mastelis. Žiauru.
Na, kaip čia teigiama, medžio pagrindinis kamienas yra 17,7 metro, bet visas aukštis 51 metras. Ir pagal vardą Tane, tai yra tėvas, dangaus tėvas. Nu, aukščiausias medis būtent kauri medžio. Tai kaip skaičiuojama, jam apie 2000 metų dabar yra ir jisai yra jaunesnis už tą buvusį medį, kurį aplankiau. Bet kadangi jisai yra aukštesnis, jo bendras tūris yra apie 244 kubiniai metrai. Tai dabar turbūt mūsų statybininkai galėtų pasakyti, kiek reikia medienos karkasiniam medžiui. Kiek reikia medienos karkasiniam namui pastatyti, kiek kubinių metrų. Aišku, gal anksčiau skiriasi tos medienos kiekis, kiek reikėdavo namų ir kiek dabar reikia. Tai turbūt čia specialistai labiau pasakytų, kiek galėtume grubiai pastatyti karkasinių namų. Kokio 100 kvadratų, o karkasinis namas, 2 aukštų, kiek reikia kubų medienos. Ir tada žinotume, kiek šito vieno medžio galėtume pastatyti tokių namų. Jo, tai daugiau kubų. Bet visas kamienas yra truputį plonesnis, 13,8 metro apimties, o tas buvo virš 16 metrų, tai dar platesnis, dar storesnis. Bet atrodo žiauriai spūdingai. Bet su egiptiečiais turbūt truputį čia nuklydom į lankas, nes kad ir medžių 3,5 tūkstančių metų, tai tie metai skaičiuojasi prieš Kristų ar po Kristaus, nes Kristus tai tipo mirė prieš 2024 metus, nuo kurių mes ir skaičiuojam tuos metus. Tai jeigu medžiai yra 3,5 tūkstančio metų, tai vadinasi, jisai prieš Kristų dar gyveno apie 1,5 tūkstančio metų. Grubiai taip, ne? Reikėtų skaičiuoti. Juk nesakė, kad medžiui 3,5 tūkstančio metų prieš Kristų. Ne, tiesiog 3,5 tūkstančio metų. Tai ne, vadinasi, teoriškai anas ir šitas medis, kai gimė ir pradėjo aukti, jau stovėjo piramidės. Bet vis tiek įspūdingi skaičiai. Tai principė šitas medis gimė tada, kada Kristus mirė. Teoriškai. Bet dabar visiškai susipainiojau. Mes, kai sakome, piramidės va daugiau negu 3000 metų senumo. Bet tai visur traktuojama, kad va 3000 metų prieš Kristų, before Christ, tada buvo pradėta statyti piramidės. Tai jeigu paimtume tą datą nuo tada iki dabar, tai reikia tos 3000 pridėti. Ir tada mes gaunam nulinius metus, nuo kurių mes pradėjom skaičiuoti savo metus. Ir dar 2000 pridėti. Taip yra medėm kaip ir virš 5000 metų. Jei neklystu, tai taip yra, ne? Ar aš kažkur maišau? Žodžiu. Per senai viskas buvo. Turas prasijėjo greitai. Jo, čia arti tas medukas. Nu ką, dabar važiuojam toliau. Don't know, feelings they grow slow.
Omapere miestelis. Staptėliau blogą susimontuot, pasikrovo par bankus, nes jau buvau išsikrovęs. Pasižiūrėjau orus, tai rytoj jau į vakarą pradės linoti ir poryt realiai visą dieną lis. Tai kažkaip rezgu planą iki rytojus vakaro atvažiuoti iki vieno Holiday Parko. Ten pasimta vieną laisvadienį per tą lietų išbūti. Tuo pačiu per tą laisvadienį ir jūsų vardus papildyčiau ant trispalvės. Ir tada toliau važiuoti link šiauriausio taško. Čia jau pežiotis, bet žiauri gerai atrodo. Šiandien po jūrio atmosferą. Saulutė, tos kopos. Žiauri gerai. Bet jau tolstu nuo pakrantės. Biški per kalniukus. Kai pamačiau, kad lis jau po rytą net nustebau. Jau buvau įpratęs, kad tik saulutė. Jo, bet manau išlaukti parke šitam kempinge. Sausai prabūti, tai manau gera mintis. Plius ir šiaip jau paskutinis laisvadienis buvo Hamiltone prieš Hobbitoną, tai kaip jau ir laiko praėjo. Kairę, Horekė, link Horekės. Nusuksiu nuo pagrindinio kelio. Per čionais bus vienas kalniukas nedidelis ir tada palei upę iki vėl pagrindinio kelio šoksiu. Ir tada vėl nusuksiu nuo pirmo kelio ir rytoj planas pasiekti Ahiparą. Ir čionais yra Holiday Parkas, Ahiparas, tai čia rytoj planas atsidurti. Matysim, kaip seksis. Ir ten išpralaukta lietų. Nes dabar pagal prognozes
Jo, rytoj. Dar viskas ok. Nu, į pavakarę ketvirtą va. Penktą, šeštą jau pradės linot. Ir tada realiu visą naktį. Ir visą pirmanio dieną. 4 mm. 6. Tai geriau pralaukto. Antradienis vėl. Gražus. Nu ką, prasidėjo žvirkelis. Senai važiavau jau tokiu. Tikiuosi ilgai nereikės čia jo belstis, nes biškiau jaučiasi, kai dviračio padangų protektoriai tokie jau pavargė. Tai biški mėtant to žvirkelio. Nu ką, manau, kad čia geriausia, ką radau šiandien. Nes vėl aplinkui laukai ir dar žvirkelis, tai tokių nusukimų nelabai ir yra. Plius ir interneto čia nėra, tai negaliu labai ir pasitikrinti ant mapsų. Ar kažką geriau pavyktų rasti. Kažkokią teritoriją privažiavau, bet už laubamą irgi nieko gero, tai prieš jį čia pasistatysiu, taip palapinę ir išmiegosiu. Rytoj reikės pasiekti kempingą, tai atsikelsiu anksčiau. Ir puškuosim. Vėl giedra, žvaigždutės. Bet biški šilčiau negu vakar. Ne biški net. Vakar 5,5 buvo tokiu metu. Nu gerai, dabar 8,5. Nu 3 laipsniai visai nemažai. Na jo, biški taip pusiau ant akmenų, bet nieko geriau šiandien nesuradau. Ten jau kupstai. Turėtų viskas būti ok. Ta aikštelė, kur šiandien atsikėliau, tai va kaip sakė tas žmogus, kad senoviai tai užlipdavo tenais į kalną ir ta aikštelė buvo medžiotojų aikštelė. Tokia kaip bazė, jie užlipdavo ant kalno, kaip supratau, su kaulais pradėdavo kažkokį garsą daryti, kad kyviai paukščiai bėgtų žemyn ir visi subėgdavo į pelkę. Kadangi kyviai neskraido, tai tiesiog medžiotojai nueidavo ir iš pelkės susirinkdavo kyvius. Tai va medžiodavo paukščius, kurie yra dabar labiausiai saugomi visoje Zelandijai. Jo, įdomi šiandienelė. Taip gali palyginti, kaip buvo prieš tai ir kaip dabar yra. Jo, viską pjaut, naikinti, kepti. O dabar viskas aptverta, saugoma. Ir tokie dabar mes šventuoliai. Viską saugom. Turiu dar bulvyčių. Bet jau ne kažką. Ką čia šiandien pavyko nuvažiuoti? Nebus daug kilometrų. Šiam 4. Nedaug. Nu, bet sukilimas 850. Tai visai nemažai. Ir tai bus daugiau kilometrų, manau.
ir daugiau sukilimų. Jo, tai todėl reikės anksčiau atsikelti, aišku, šiandien užtruko. Du pasivaikščiojimai, plus paskui dar vlogelį montuoti. Tai rytoj negaišinsiu laiko, dabar eisiu vlogą susimontuoti ir tada rytoj jo link Holiday Parko. Kad paskui išvengti lietaus. Tai vat, einu tada darbuotis, jums ką, geros dienos ir sutiksime rytoj ant dviračio.